Savo vyrus pamačiau pirmą kartą reikėtis aikštėje, kai jie buvo atvežti su autobusais. Visi su civiliais rūbais, atrodo gan grėsmingai. Bet kai persirengė į karinį uniformą, viskas atsistoja savo vietas. Susipažinom, kariai motivuoti, noriai semiasi žinias ir stengiasi kartais ir net per daug. Šauktiniai kariai labiau buvo akcentuojamas individualus rengimas ir taip pat kasdienė rutina. Dabar šitų pratybų, kurios vykdomos dabar po Aukštaitijos brigados vėliava, yra keturi pagrindiniai, kurie sukoncentruoti į naujoves, tai yra kariai supažindinami su ginklais ir taip pat į naujus taktinius elementus, tokie kaip žygiai, susitelkimo rajonai, gynybiniai veiksmai, reakcija į priešą ugnį, kontaktai ir kiti dalykai. Tiesiog kažkaip neįprasta buvo, 10 metų praėjo, laiškas yra, galvojau, kas čia dabar bus. Važiavau į paskirstimo tašką, viską paaiškinau, čia pratybos žado būti, perėjom komisiją, pasirodo tinkamas ir čia esu. Kaip darbdavys? Darbdavys sutiko, žinoma, nelabai norėjo išleis, bet suprato, kad yra pareiga ir pareigą reikia vykdyti. Net su savim dabar buvau pasiėmęs net seną savo kepurę, bet neteko nešiot, nes jinai kamufliažas visai kitoks. Tai užsidėjau tą, kurią davė. Pirmieji įspūdžiai tokie, kad manau, kiekvienas karys, kuris praėjo tą privalomą karo tarnybą, jisai kaip ir turi tą pakartotinę tarnybą praeiti. Skirtumai būtų čia, kaip čia pasakyti, rangų keitimas, ženklinimas visų. Dalis tik likusių yra, kas buvo prieš 10 metų. Šiaip nemažai naujienų yra. Tenka tikrai pasistengti, pasiklausyti dėmį, kad viską atnaujint. Mažai kas likė iš tų laikų, kai aš tarnavau. Ginklai nauji. Taip, taip. Ginklai nauji, viskas nauja praktiškai. Uniforma ir ta nauja, kitokia. Taip, galima pavadinti atostogų, galima pagyvinti ne atostogų. Tiems atostogas, kurie pailsi nuo šeimos, nuo kasdieninės rutinos, kurie po darbo tik mato namus, kurie neturi užsiėmimų, tai vis tiek paįvairina gyvenimą. Nesvarbu, kur mane pamato, vikingas iš karto. Dirbam su tikrais normaliais vyrais, savo skyriu ir kitais, su asmeniškai patenkintas, labai malonu, čia nuo jo patirtis, kaip ir man, taip manau ir daugumai, nes kariuomenė plečiasi, jinai auga. Vyra, ar patenkinti, ar yra naujienų jums? Yra, taip. Naujieną ateina vadas. Tai va. Apžiūrėta!